Gerą vakarą visiems ir būkite pasveikinti prisijungę prie BetSafe LKL pirmenybių dvigubos savaitgalio pirmosios transliacijos. Su jumis sveikinamės iš Saulės miesto Šiaulių, kur Leiksas. Trukčiantis driblingas išlaiko jį aktyvų. Vėčių netnešė. 2-2 prieš 2. Su Tomašu Pavelka perdėmės į pogą aikštelę ir čia tie pirmieji taškas paručka. Sakai, Rokai, tikrai įdomu, kai aikštelė yra vienu metu ne tik kukšas, bet... Kaip gražiai sužaidė nebūtų. Ir Neitas Džiausiai. Vėl eina į pagalbą Tomašas Pavelka. Gerai nuskata gabalį Šiauliečiai. Kulvietis išsimeta laisvas. Ir Kulvietis vėl veda į priekį šeimininkus. Jų komandinėje statistikoje. Na, bet čia pasakėjai kaip trūkumo, bet kaip ir privalumas. Tai čia įėjimas ir Neptūno krepšys. Geriausias savo kol kas sezono rungtynės. Mončenka. Naudojasi tuo, kad Tomašas Pavelka buvo. Kovojo kamuolį klaipėdiečiams. Bandė prasižengti Bleiksas, bet gražiai išvengė kontaktą Jonavičius, įsiveržė į baudos aikštelę ir išlygino rezultatą. Gailius, kaip užmeta kamuolį Pavelkai, šiam tiesa nepavyksta įdėti, bet na, Kupšas nepasivargina nueiti kiek arčiau Mindaugą Gridžiūną, lygis ir jokio ūgio limito. Ir taip, ir nereikia matuotis ūgio atsigulus, o taip. Čia Veručka iš toli. Wow. Irgi žiūrėjau, o čia na, puikiai Bleiksas šoka su kamuoliu, susikūrė erdvės ir seka. Veručka laiku atėjo į pagalbą ir užkirto kelią perdavimui. Nuostabi pagalba. Bleiksas bandė prasižengti, bet to padaryti nepavyko. Pasirinkimas ir metimų trajektorija. Be abejo, gali būti stipriai koreguojama. Dešiūras Bui, pirmuosių rungtynių, kurias galėsite tiesiogiai stebėti BTV eteryje. Antrasis patiekalas Vilniaus Wolves Twinsbet. Kaip diena ir naktis, čia Bui prieš Marių Valinską. Ilgas Bui driblingas, metimas atšokus, dar vienas tritaškis. Ir... Vilniaus tritaškis ir galimybė bėgti Šiauliečiam, bet... Oi, Neitas Džonsonas, kaip patikojo, bet kaip jo patikojo Pavelka. Atsiprašau, jo gėlą, Pavelka ten skrido. Otiškai ir galiausiai nesėkmingai susiklosto Neptūno ataka. Buchanano gražus perdavimas ir Kauras Jogėla. Gailius. Įsimeta kamuolį Jonavičius, Girdžiūnas, Girdžiūnas iš toli. Įsisuka kamuolys, plačia ore Šiaulių, kas to admiralo ekipai. Bui. Iško Gailiaus, įsirašo rezultatyvų perdavimą Gailius. Dar vienas šansas šeimininkams, dabar tas šansas nukrenta kaip iš dangaus ir Bleiksas. Tritaškių mašiną skirbino iki. Surando, labai gražiai surando Taurą Jogėlus ir dabar Šiauliai spaudžia. Ir čia užspaudžia Neitą Džonsoną ir pameta kamuolį. Klaipėdietis Jogėlą iki galo, dar du taškai. Jau prieš tą epizodą norėjau sakyti. Da, jau stumdosi akivaizdžiai su Beriučka, tiesiog energija veržiasi per kraštus. Bleiksas. Bando apstumdyti Girdžiūną. Bleiksas provokuoja pražangą ir pelno taškus 93-9. Bleiksas. 5 sekundės, Bleiksas atžengęs atgal, metą iš vidutinio, metą netaiklį, Jogėla kovoja dėl kamulio ir mūsų laukia papildomos 5 minutės nemokamo krepšinio. Geras papildomas perdimas Girdžiūnui, kurio metimas yra netaiklus. Bui sučiumpa atšokus į kamulį ir pelno 100 rungtynių tašką. Bleiksas atakuoja Gailių, Gailius išsilaiko be pražangos, bet nesustabdo varžovą. Dar vienas įspūdingas, įsimintinas Neptūno ir Šiaulių susitikimas, kur pergalę švenčia arenos šeimininkai. Na, o mes žaibiškai atsisveikinam su jumis.